Bonsoir, mes amis. Comment ça va? Atleiskite, kad sveikinuosi su jumis prancūziškai, bet tik taip galiu šioje romantiškoje aplinkoje. Mano žavios mokinės šiame prancūziškame restorane turės atskleisti savo smegenų vingių grožį, pademonstruoti protą, išmonę ir kaip jos sugeba orientuotis tam tikrose situacijose. Žodžiu, mano brangų žiūrovai, mes jums negailime atskleisti visų iššūkis mis Lietuva dalyvių gebėjimų skalę. Jums belieka jas įvertinti. Netrukus laidoje iššūkis mis Lietuva. Ar užteks merginoms sumanumo iš Armino Lydekos išvilioti 30 tūkstančių litų? Matosi iš to, įvardinta, kad jinai nugalėjo ir dar su gražia suknia nugalėjo. Bus įvardinta, kad jūs esate rengėjęs. Dalykinio pokalbio pamokėlis su etiketo žinovu. Lauksiu jūsų skambučio, kai jūs priimsite sprendimą. Ar Martina tesies pažada ir ryšis mokytis plaukti? Nuo pat mažens jau dar visai 4 metų, kai buvau, aš iki kelių įtrentu ir man jau baisu. Panerį ir viską iškvėpti. Vandens fobija ir kova su savo baimėmis. Pikantiška fotosesija ir dar pikantiškesnės pasiekmės. Viešai publikuotos apsinuoginusios Deimantės nuotraukos. Nesu tokia vulgari mergina, kuri nežinau ką padarė, tikrai nepadariau nieko. Ką Deimantė nutylėjo? Pyktis, ašaros ir kova dėl teisės likti projekte. Pirmiausia, norime priminti, kad praėjusioje laidoje dalyvės prieš stiliaus užduoti drabužių parduotuvėse susiskirstė į dvi grupės. Toms pačioms komandoms šį kartą skiriamos dvi skirtingos užduotys. Vienos turės atskleisti sumanumą dalykiniame pokalbyje, kitos turės pademonstruoti išradingumą tariamam savo mylimajam, greitai paruošdamos romantišką vakarienę ar pusryčius. Čia aš ar čia tu? Čia tu. Kaip merginoms sekėsi su romantika, išvysite kitoje laidoje. Pirmiausiai vertinsime merginų gebėjimus dėrėtis dalykinėme pokalbėje su jums visiems puikiai pažįstamu Arminu Lydeka. Pirmoji sąlyga. Merginos turi įsivaizduoti, įsijausti, kad jos jau nugalėjo grožio konkurse Miss Lietuva. O jau tada pamatysite patys. Arminas Lydeka, Seimo narys ir etiketo žinovas, pripratęs prie tūkstančių dalykinių pokalbių, politinių batalijų ir taip toliau, kaip visada rimtai nusiteikęs restorane laukia tariamai dalykinio pokalbio su drebančiomis merginomis, tariamai jau laimėjusiomis gražiausios Lietuvaitės karūną. Ši užduotis atiteks Jelenos vadovaujamai grupei. Labą dieną. Labą dieną. Malonu susipažinti, aš esu Lina Jurevičiūtė. A, labai malonu, Lina, tai prašom, laukiu kaip tik jūsų ateinant. Ar tikrai jūs, na, tuo adresu kreipėtės, tokia gražuolė, save prižiūrinti, kad norit mūsų tam raudonajam kryžiui įsidarbinti? Taip, aš norėčiau, aš manau, aš galėčiau padėti žmonėms, kurie arba neįgalus, arba tiesiog skurdžiai gyvena, kažkaip pratobulinti jų gyvenimą, kažkaip surasti kažkių idėjų tam tikrų, kad jiems būtų įdomiau, linksmiau gyventi, kad galų gale baigtųsi tas skurdus gyvenimas jų. Ar jūs galėtumėt paskambinti, ar aš jums paskambinsiu, kaip čia mes sutarėm tuomet su jumis? Galime apsikeisti vizitinės kortelėmis, duosiu jums savo vizitinę kortelę, turiu telefono numeris ir elektroninis paštas. Jei brangų žiūrovai jūs dar nelabai supratote, kokių klaidų tik ką padarė iššūkis mis Lietuva dalyvės, netrukus viską ponas Arminas paaiškins. Dalykinio pokalbio niuansėlių ir nors šiek tiek derybų meno merginas nutarėme pamokyti ne vien dėl to, jog būsimai mis Lietuvai teks organizuoti labdaringas akcijas ir kalbėti su skirtingais įmonių vadovais. Mūsų gražuolių neužtikrintumas, dvejonės, jaudulys mums už ausų negalėjo neužkliūti, kai dar neseniai projekto dalyvės rinko paramą vaikų globos namams. Žiūrėkit, mes dabar, aš skambinu tokiu klausimu dėl paramos vaikų globos namams. Ar jūs galėtumėt ką nors apie tai pasakyti? Norėjau pasiteirauti, ar sutiktumėte prisidėti prie organizuojamo mūsų projekto pagalba vaikų globos namams tretiesiems ir suteikti kažkokią tais paramą? Norėtumėme jūsų pagalbos, kažkokio rėmimo. Geriausia būtų kažkokia būtinė technika ir taip pat tortas.
Aš norėjau tiesiog paklausti, galbūt jūs skirtumėte kažkiek tais vaikų globos namams kažko tais iš jūsų parduotuvės. Džiaugsimės bet kuo, ko tik tai galėtume duoti mums. Nežinau, žaisliai, įvairius, netgi, nežinau, ko tik tai gali. Tuomet atsiprašome, paskambinsime jums vėliau, gerai? Padėjo, gerai. Čia, kaip sakant, pirmi kartai buvo ir aišku, ir kartais nusišneki, ne tą pasakai. Nu, tai viskas čia normalu, tai žmonės klysta, bet ir mokosi iš savo klaidų. Derybos telefonu tai lyg ir lengvinanti aplinkybė. Tada įmonių vadovai reagavo atlaidžiai, matyt dėl merginų jaunystės ir nepatyrimo. Šį kartą paramos paieška yra menamoji, tai yra derybų su Arminu Lydeka metu merginos turi įsivaizduoti, kad A. Vaikų globos namų stogui skubiai reikia remonto už 20 tūkstančių litų. B. Mergina bando įsidarbinti organizacijoje Raudonasis kryžius. Ir C. Karūnuota gražuolė pati organizuoja konkursą Miss Lietuva ir jai labai reikia 14 vakarinių suknelių, bikinių ir papildomų 30 tūkstančių litų. Kuri į kokią situaciją paklius, sprendžia Lydeka. Merginoms lieka tik improvizuoti. Organizuočiau galbūt renginius, ir kurių metu vaikams būtų vaikai šviečiami, jeigu šiuo atveju Afrikoje, kad būtų skatinamas tiek mokslas, tiek jų gyvenimo gerovė, gyvenimo pagerinimas. Gal jūs kartais turit kokį savo CV gyvenimo prašymą su savim atsinešusi? Taip, šiuo metu nesu atsinešusi, tačiau jeigu jums nesukeltų sunkumų, aš galėčiau atsiųsti jums elektroninį paštą. Kažtu galėtumės, ar ne? Gerai, o kaip jums, jeigu man keltų kokių minčių idėjų, kaip jums parašyti? Taip, jums galiu duoti savo vizitinę kortelę. Gerai, šiuo metu. Aha. Na, galbūt truko vaizduotės, kad labiau pasitikėčiau daugiau, galbūt išreikščiau tų būtent pasiūlymų, tų idėjų, ką aš daryčiau, jeigu dirbčiau Raudonajam kryžiui. Aš jau jums nedemonstratyviai parodžiau, kad noriu užsirašyti jūsų ar telefoną, ar adresą, kad neturiu jūsų koordinačių. Tai matoma ir ženklas jums, kad vizinę kortelę reikėjo įteikti pačioj pradžioj. Vizinę kortelę įteikinėjam, laikydami už kortelės centro ir atsukę asmeniui, kuriam įteikiam, skaitimo kryptimu. Tai yra, kad jis iš karto mato, kas tenais parašyta, kieno ta kortelė. Pavyzdžiui, kaip jūs sakot, Afrikoje gyvena žmonės, galima kažkokią organizuoti komandą, kuri nuvažiuotų ten, pavyzdžiui, net jeigu ten yra mažų vaikų, kad išvežtų juos kur nors, net ar į stovyklas kokias, ar net, kaip dabar iš vaikų globos namų, išveža į šeimas, tiesiog šeimos pasiema vaikučius ir augina. Idėjų supratau, kad nelabai jūs jų turit. Turim idėjų. Mes neturėjom kažkokios patirties šitoj srity, bet iš tikrųjų pagalvojom, kad nuo ateity to tikrai prireiks, nes reikės bendrauti su žmonėm ir dėl darbo. Tai sužaidim. Ta žaidimą suvaidinom situaciją, kad jūs norit pas mus į Raudonąjį kryžių įsidarbint. Labai neblogai jums sekėsi, tačiau vis dėlto neįtikinat. Netrukus laidoje iššūkis Miss Lietuva. O? Gal žinai, kuria kryptim pučia šiaurės vėjas? Iš viršaus. Iš dangaus į žemę, nu taip. Taip. Piktelėjo vieną metu, mačiau tokius žaibukus iš akių. Ką tas durnius didžėjus čia sau leidžia? My dreams, I see you, I feel you. Viena iš jūsų kalendoriuje užfiksuota beveik nuoga. Aš labai išsiko dėl to gailiuosiu, bet nemanau, kad ten yra kažkas parodytamas. Kai nuogas žmogus, tada matai, kad nuogas. Arba apsinuoginės. Arba šiek tiek per daug apsinuoginės, kad galėtų lengvai, ramiai dalyvauti šiame realybės šou.